didžiausias Lenkijos lietuvių kultūrinis renginys yra lietuviškų ansamblių sąskrydis. Pirmas sąskrydis buvo surinktas prie Klevų piliakalnio dar prieš antrąjį pasaulinį karą. Vėliau jis vykdavo Žagariuose, Punske prie Punios ežero, kol galiausiai apsistojo Burbiškiuose, nuostabaus Galadusio ežero pakrantėje. Iki Lietuvos nepriklausomybės atkūrimo sąskrydis simboliškai panaikindavo spygliuotą užtvarą, dvasiškai sujungdavo abipus sienos gyvenančius lietuvius. Renginys vyksta kasmet. 2010 metais jame dalyvavo 18 saviveiklos kolektyvų iš Punsko, Seinų ir Suvalkų. Klojimo teatrai yra viena įdomiausių saviraiškos formų. Dar prieš keliasdešimt metų Punsko ir Seinų krašte vaidinimus statydavo beveik kiekvienas kaimas, o žmonės pasižiūrėti spektaklių suplaukdavo iš tolimiausių vietų. Spektaklius dar stato Punsko lietuvių kultūros namų, Seinų lietuvių namų bei Suvalkų vienybės klubo teatrų kolektyvai. Punsko skaisinė kiekvieną vasarą organizuojamas klojimo teatrų festivalis, kuriame dalyvauja mūsų krašto bei Lietuvos klojimo teatrai. Amerika, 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 gyvename linksmai, turtingai ir sočiai. Amerika, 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 džiaugsmus ir svajones išpildys savo kas. Aš, ponia, suprantu susinervinimą. Elkis, kailiniai, sainamama, baita. Ponia, suprantu susinervinimą. Sutiek, drauguži. Labai ačiū. Ir duokai. Prašau, ponia, neprasidardžiuoti. Apgavėkai. Sutiek. Prilupai dar 20 rublių nori išlopti. Greičiau, greičiau. Pasimėluosi man bylas, na. Gėdėlė, gėdėlė, da. Artimas. Thank you.
Didelio mokinių ir mokyklų dėmesio susilaukia taip pat vaikų teatrų festivalis Ragani. Jis organizuojamas jau 14 metų. Dabar vyksta Seinuose ir Punske. Kiekvienais metais festivalyje gausiai dalyvauja visų lietuviškų mokyklų teatrai. Nuo 1987 metų Suvalkų krašte gegužės mėnesį vyksta poezijos pavasario renginiai. Tai gerai žinomo Lietuvoje tokiu pat pavadinimu poezijos festivalio dalis. Šis poetų Marcelijaus Martinaičio ir Mykolo Korčiausko bei rašytojo Juozo Baltušio pradėtas renginys nekarto neaplinkė mūsų padangės. Jame yra dalyvavę daugiau kaip 40 Lietuvos ir išeivijos poetų, Suvalkų krašto literatų bei pradedančiojo rašyti jaunimo. Poezijos pavasario renginiai vyksta pačiuose gražiausiuose gamtos kampeliuose, prie Eglinės ir Šiurpilio piliakalnių, Jotvingių ir Prūsų gyvenvietėje. Tau ačiū, tėvynė, už kalbą, tau ačiū už darbą, už nuovargį ačiū, tau ačiū, kad Nemunas teka, už mėlyną bangą rugių, tau ačiū, už drobės išbaltintą taką. Poetai noriai bendrauja taip pat su moksleiviais mokyklose. O taip ir taip atrandi, jeigu žinai, kad toks poetas yra, jeigu dar mokaisi. Naktį gatvėmis bastosi sapnas ir niekur, niekur neranda savo vietos. Randa langą įsilipa, randa lovą įsiropščia, o čia jau guli ir keikiasi, baisus košmariškas sapnas. Randa langą įsilipa, randa lovą įsiropščia, o čia jau guli ir keikiasi, baisus košmariškas sapnas. Ypatingi susitikimai yra poeto Albino Žukausko tėviškėje Bubeliuose. Juose dalyvauja poezijos pavasario svečiai ir lietuviškų mokyklų meno kolektyvai. Daug įvairių renginių Punske vyksta rugpjūčio viduryje. Rugpjūčio 15-ąją iškilmingai švenčiami žolinės atlaidai. Į miestelį suplūsta vietos gyventojai, privažiuoja daug turistų. Žmonės meldžiasi švenčiausios mergelės Marijos dangun ėmimo bažnyčioje, dalyvauja procesijoje. Prieš ir po atlaidų vyksta įdomus renginiai – estradinių dainų šventė, folkloro ansamblių festivalis, duonos, medaus ir pieno šventė. Prie bažnyčios linksmai šurmuliuoja liaudės meistrų mugė, koncertuoja Punsko krašto ansamblis.